Panašu į dar vieną savaną. Nu, tokie medžiai, hei, hei. Tokie medžiai, laukai, nu, grinai. Savanos dalis kažkokia Afrikos. Nu, yra va tokių įdomesnių peizažų Indonezijoje. Kaip aš sakau, kiekviena sala kažkiek yra skirtinga, kažkiek. Sakykime, va šitą West Nusa Tenggara, tai taip gan stipriai išsiskiria. Na, šiandien ryte pakavimas jis buvo visai greitas. Nemačiau dar vietų, kur virintų, tai niekur ir nestojau. Niekur ir nestojau, bet gal dar kažką surasiu. Nėra taip tragiškai mėgoti su tą palūžusią palapinę. Faktas, jei būtų kokia Norvegija, iš karto batai. Nes ten vėjas, lietus, nu, visai kitas klimatas. Čianais principė vėjo nėra, tai ta palapinė ramiai stovi. Aišku, gali būti lietaus, bet kai be vėjo, tai tai ir palūžusi gali atlaikyti. One nasi goreng? No? Ikan bakar. Ikan bakar. No pedas? No pedas? No. Okay. Ten. Ini di sana dulu. Hey, kemana itu? Okay. Nanti, kan sate makan nanti. Hai. Bila ramai ter? Oh, okay. Bila ramai ter? Eh, bila ramai? This one. Di. Bila? Yeah, this one. Yang mana? And. Cepat sikit di dok, tak ya? This one. Okay. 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 Nakasi. Stabe, nomor. Oh, thank you. One este. Este? Este. Acasă. Nice. Valgisim čia. Kebrytė. Man patinka čia. Sustojau pavalgyti, nes jau turiu 30 km, o aš dar be pusryčių. Žiūriu tokį įlanką, gavau gal ežeras, bet ne, čia nais jūra. Tiesiog labai tokia uždara įlanka. Tai praktiškai be bangų, kaip ežeriukas. Žiūriu gerai atrodo. O tolumojo kalnas. Stukso. Na, štai, turim dozę, iškepę žuvytę, atrodo gerai, sriubytės, ryžiai, čia dar turbūt kažkas čili, tai šito neragausim, nu tik tais salotas, labai daug salotų jie valgo. Gera žuvytė buvo. Apie 4-4,5 euros sumokėjau. Gal net biškį per daug man dvi. Aš dabar jau įpratau, kaip vietinis valgyti mažom porcijom, tai jau dvi man taip. Plius jie dar sugalvom kepą, tai reikia atsargiai valgyti. Nes paskui prasideda karčioji dalis. Nu, galvau, padegsiu be maikės. Tai manau, jau po 2 gerų valandų viskas jau man užtenka. Reik dėtis maikę, nes paskui bus bėda mėgant. Dabar šitą visą maršrutą, kur šiandien minu, ir dalį vakarykščio turėsiu atminti atgal. Jo, nes čia nais nusukimas. Tai šiandien pradėjau nuo čia. Jau tiek numyniau, dar čia iki bimos, va.
Tai šitą gabaliuką reikės paskui atgal atvaryti tuo pačiu maršrutu, nes daugiau kelių nėra. O paskui jau užbaigsim tokiu ratuku per apačią. Karšta. Priešingybė vakarą. Smoking 10,000. Come. Come here, motherfucker. Ten thousand. Smoking. I'm normal. No, I'm normal man. No drugs. No drugs? No smoking. Okay. All right. Okay. Black meat? Huh? Black meat? No. Hey! Why are you screaming? Oi. Tokių būna koks vienas du per dieną. Tokio tipo šūkautojų. Tai galiu ir pats juos paerzinti, bet neįmanoma jų paerzinti. Kaip manot, prašysi cigarečių tam, kad galėtų tipo kartu parūkyti? Ar iš manęs paprašyti? Ar man duoti cigarečių? Manau, kad paprašyta, ne? Aš taip įsivaizduoju. Šiandien saulutė, tai žudikė. Gal dėl to, kad palei pakrantį judu. Dažniausiai palei pakrantę mažiau debesų būna. Ir jau ta saulė tokia labai aštri. Tik staptelėjau du esti. Net valgyt nelabai noris, tiesiog gert. Grįžu. Graži sala. Ta ten gara. Rankos irgi gražiai prakaituoja. Bet turiu pripažinti, jau biškį pasilgau
Ne, ne, nebijokit, dar nuvilsiu. Ne draugų, ne šeimos, bet Lietuvos. Miškų, ežerų, pačios kultūros, tylos, tylos pasilgau. Jo, man šitie dalykai pirmie ateina po kokių va 3-4 mėnesių. Aš kadangi jau 3,5 mėnesio, tai jo, jau tas va laikotarpis ateina. Paskui tik tais artimieji, draugai, bet dar ne tas lygis. Dar ne, dabar va, sakau, Dzūkija, žiūriukai, upės, miestai, kažkaip va, šito pasilgstu. Nu bet ką, reik mėgautis Indoneziją, nes paskui kada grįšiu čia jau negreitai, negreitai. Jau pakankamai pamačiau, taip sočiai sakykime, tai 5-10 metų į priekį tikrai. Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Manau, neblogą nakvynės vietą, nors ir čianais toksai gan open, toksai public paplūdimys pagal žemėlapį žiūrint. Tai čia gali prisistatyti liaudės. Aš pabandysiu gal biškį pasistumti šalį dviratį, pasižiūrėsiu. Aišku, gaila, kad čia tie akmenys, bet nieko kito neišpešiu. Jo, tai šiandien solidžiai 108. I was being next to you way back when. We didn't care what they said. People could stare. I didn't give a damn. Cause all I needed was my friend. Way back when. Way back when. Way back when. Remember when my father taught us how to play guitar, and we started up a band in my garage. We thought our dream would take us so far, but after a week or so it all just fell apart. But we were higher than the ceiling, middle fingers to the sky. Gražus vakaras tikrai, saulutė leidžiasi, retai taip užtaikau. Retai apskritai, kada dar su šviesa sustoju jau nakvynės vietoj, bet nu, va šitą grožį visą, nu, numuša. Pakrantės. Šimtai iš Indomarė, iš Alfa Marto. Kosmosas. Visos pakrantės. Visur. Taip numuša visą gamtos grožį. Jo. Va to ir saulė pasislėps. Einu greit pasistatyti palapinį ir šok maudytis, dar kol šviesos yra. Nu štai, vakaras. Įsimaudžiau. Rytoj kilsim į šitą kalną juodą. Gražus vakarėlis. Plinkui biškį šviesų čia, bet nieko. Dar net nėra vėl kiek. Pusė 7, link 7. Jo. Bet jau tuo ir naktis. O, galva švari. Super.
Tai šiandien, tiksliau rytoj, bus toksai simbolinis kaip ir paskutinis minimas. Nes ką, aš rytoj pasiekiu, nu aš dabar esu čionais įsikūręs prie pakrantės ir viskas, rytoj pasiekiu Bymą, bet turbūt, kad reikės važiuoti iki Sapės ir tada keltas bus. Tai turbūt, kad rytoj pasieksiu ir Sapę, tai gausiu šiandien apie 105 km. Nu ir tai sąlyginai toksai kaip paskutinis minimas iki to galutinio taško, iki Badžio. Nes principe Badžio mieste, ką aš atplauksiu, nu ten irgi bus sąlyginai truputį pasivažinėjimo, bet principe pasimsiu kažkokį homestay ir tada susirasiu turą į Komodo salą. Nu ir viskas. Komodo saloj paplaukėsim, apžiūrėsim, pamatysiu Komodo varanus, vėl grįšiu į Badžio, tada iš homestay'us pasimsiu dviratį ir tada vėl tas pats keltas į Sapę. Ir tada jau nuo Sapės dalis kelio tuo paties maršrutu ir dalis kelio jau kitu. Nu žodžiu, judėsim po truputį atgal link Džakartos. Tai sakykime, rytoj kaip ir paskutinė diena link galutinio taško. Paskui jau viskas eis atgal link Džakartos. Jo. Šiandien niekur neradau, kad kažkas virintų. Nu, čia nais laukymės. Tai va, gal Bymoj, gal Sapiai, gal Badžio. Kažką surasiu. Tai noriu rytoj anksčiau atsikelti, nes laukia nemažai kilometrų. Nes keltas 9 ryto, kiekvieną dieną, tai nesvarbu. Galiu ir naktį atsibelsti, permiegosiu ir tiesiai ryte į keltą. Tai kaip ir good. Bet vis tiek geriau anksčiau biškiai atsikelti rytoj, kad daugiau tų kilometrų šviesoj padaryti. Jo, tai einu dar pirmą susimontuoti vlogą, kad rytoj ryte nereikėtų ir sutiksim rytoj. Aišku, gal pasiseks ir iš Bymos išplaukti, bet labai abejoju, kad užtaikysiu laiką gerą. Vis tiek kelias pro Bymą pirmą eina, tai pakeliui vis tiek tai užklausiu. Bet tikėtina, kad reikės važiuoti į Sapę. Jo. Tiek žinių, einu ilsėtis. Iki ryto.